Pirmąją treniruotę Žalgirio arenoje prasidėjo Lietuvos čempionų pasiruošimas naujajam sezonui. Prieš pratybų pradžią buvo surengta spaudos konferencija, kurioje dalyvavo vyriausiasis treneris Ilja Zuras ir Žalgirio direktorius Paulius Motiejūnas. Spaudos konferenciją galėjo stebėti ne tik žiniasklaidos atstovai, bet ir Žalgirio garbės klubo nariai, kurie naująjį strategą pasitiko plojimais. Po poros metų dirbti į Kauną sugrįžo specialistas iš Graikijos. Treneris neslėpė savo jausmų Žalgiriui ir džiaugiasi, kad vėl tapo ekipos dalimi. I would like to say that I'm really very happy and proud to be a coach of Žalgiris, because it's a big honor for everybody, for all the coaches who can work for this team. This summer I had I will say many proposals from teams, but from the moment which Paulius called me and he talked to me, only Žalgiris was in my mind, because I love the team, I love the city, and I believe that we can do great things here, starting from the beginning, building a new program. And Žalgiris supposed to be every time on the top. Strategas teigia, kad nebijo šį sezoną laukiančių iššūkių ir žadėjo, kad komanda atiduos visas jėgas kiekvienose rungtynėse. When you are a member of Žalgiris, you have to fight every game, and you have to try to do the 200% in every game. This is what we promise to everybody, and this is what we'll do all the season. Komandos kapitonas Paulius Jankūnas kol kas pilna jėga, dar nesitreniruoja, tačiau su nekantrumu laukia naujojo sezono pradžios. Susipažinimas vyksta dabar, netreniruoti. Ne, kol kas va, treneris bendravo su jumis, man dabar teko truputėlį, o po to pradėsim treniruotis. Manau, kad pirmas kelias treniruotės bus įvadinės, daug jaunų žaidėjų, treneris jų nepažįsta, nori pasižiūrėti, kas ką gali. Aišku, keista, kadangi visą vasarą sportavom, tai 3, tai 4, o dabar jau 10 žmonių ir daugiau, bet... Toj prasidės treniruoti, treneris sustatys viską į vietas ir bus gerai. Nu, reiškia daug, tai yra didelė atsakomybė prieš kitus žaidėjus, prieš jaunesnius žaidėjus, prieš trenerį, prieš vadovus, prieš visus žmonės, prieš sirgalius. Aišku, jau bus 10 sezonas Žalgirį, tai jau ne naujokas, kaip sakant, prie to pripratęs, manau, kad viskas bus gerai. Šį sezoną ekipoje po pertraukos ir galės pamatyti ir daugiau pažįstamų veidų. Po kelių metų ekipoje rungtyniaus Sims Andervene ir Artūras Milaknis. Nežinau, to nerimo visada būna, bet kaip sakoma, ką žinau, jeigu bijai, tai tada iš vis nereik sportuoti. Bet manau, viskas bus gerai, visą vasarą dirbau tą linkme ir nežinau, stengsiuosi atstovauti kuo geriau. Ne, visada tikėsiu kuo didesnės tos rolės, bet sakau, tiesiog dirbsiu, stengsiuosi, kiek užsitarnauti kiekvieną minutę. Treneris daugmaž pažįstamas, lygtais prieš jam išeinant lygtais viskas buvo ir gerai, bet sakau, viskas prasideda iš naujo, gal sakau, pasikeitė ir sistemos, viskas, tiesiog ko reikės treneriui, tą ir dirbsim, taip žaisim. Vienas realiausių pretendentų prisijungti prie ekipos, Tomas Dimša, nelinkęs reaguoti į kalbas ir nori viską įrodyti aikštelėje. Jeigu jau taip minėtai, tai reikia rodyti, kad tikrai esu realiausių pretendentų. Reikia dirbti ir parodyti tą. Nėra jau dalyvau. Buvo pernai tas jau dalis, kai žaidžiau varžybos, o dabar jau kažkaip nežinau. Dar čia tiesiog treniruotis, dar to jau dalio nėra. Visi lygus tikrai visi galėtų pasirodyti prieš trenerį, visi parodys, ką moka. Ir jau treneris tada spręs, ką pasilikti komandoje, tai manau visi lygus. Klubo generalinis direktorius Paulius Motiejūnas džiaugiasi gerėjančią situaciją ekipoje, tačiau perspėja, kad niekas kitas, išskyrus ir galius, neišgelbės komandos iš dabartinės situacijos. Ant mūsų visų pečių mes visą laiką tą sakėm, yra mūsų visų komanda ir mes visi vieningai ieškom išeities iš tos susidariusios situacijos. Ieškom remėjų ir vedam derybas ir dažnai mane kas išmuša iš vėžių, tai kad visi galvoja, kad kažkas ateis ir mūsų išgelbės. Ne. Mes patys, jeigu išgelbėsim komandą, tai išgelbėsim. Dabar kalbam apie labai pozityves emocijas, apie gerus dalykus, bet tos kolos jos yra, jos niekur nedingo ir mes dirbam, kad rastume generalinį remėją, rastume kitus remėjus, kaip ir skaitėte, administracijoje šiek tiek pasikeitė situacija, bet noriu pabrėžti, tai yra visų mūsų Žalgiris. Garbės klubo nariai, jie visur su mumis, jie mus palaiko, jų skaičius didėja. Būtent Žalgirio garbės klubo nariai yra ta varomoji jėga, dėl kurios ekipa ir toliau gyvuoja. Šis klubas vienyje tuos, kuriems Žalgiris daugiau nei komanda. Tapę garbės klubo nariais ištikimiausiais ir galiai ne tik paremia ekipą finansiškai, bet ir gauna daug privilegijų. Garbės klubo nariai dalyvauja komandos treniruotėse, bendrauja su žaidėjais ir treneriais. Klubo nariai tiesiogiai reiškia nuomonę, balsuoja, teikia rekomendacijas ir kitais būdais svarsto Kauno Žalgirio iškeltus klausimus.